Tai labas tau. Būsiu dėkinga tau už laikus, komentarus ir feedbacką. Padarysiu tokį būrimą, kas laukia tavęs meilės srity balandžio mėnesį. Tai nežinau, padarysiu gal kelis variantus ir pažiūrėsim, kas tavęs laukia balandžio mėnesį meilės srity. Kažkaip čia tas mano telefonas. Sėdžiu lauke, pasiėmiau visiškai kitą laikiklį ir tas laikiklis nėra labai geras. Tai va, žodžiu, sugalvojau pasimėgauti oru. Tai va, kas tavęs laukia meilės srityje balandžio mėnesį. Pirmas variantas čia bus, antras variantas ir trečias variantas. Padarysiu visus variantus, sudėliojau kortą su tom pačiom kortom. Tai žodžiu, bus 3 variantai, labai greitai sugalvojau, kad darysiu 3 variantus. Lauke pas mus labai šilta, nežinau, kaip pas jūs, komentuokit. Toks fainas oras. Tai visiškas pavasaris jau, saulė šviečia. Tai va, kas tavęs laukia balandžio mėnesį, aš matau, kad tu meilės srity, aš matau, kad tu esi tokia pastovi moteris. Šiaip jau matau, kad visai neblogai uždirbę galbūt ir tai va, dabartinę tavo situaciją pažiūrėsim, ar ne? Šiaip Skinny peržiūri visus savo resursus ir žiūri, kur tu galėtum dar daugiau uždirbti. Toks žmogus, kuris gali dirbti, tarkim, ir prie žemės, galbūt kokį hobį turi prie žemės, su žeme susijusi, sodinti daržą ar kažką tai tenais. Tai vat, visiškai pavasario laikas, kai mes jau tuos pirmosius tokius žiedus sodinam, ar ne? Sodinam gėles, sodinam, ką čia dar, daržovės, pomidorus, agurkus. Tai va, tavo dabartinė situacija man rodo, kad tu kažkur esi užstrigus kažkokiam galbūt pasirinkime. Gali būti, kad tu pati kažkur tai visiškai nenori eiti ir į kažkokį santykį arba eini labai palengvai kažkokį santykį, arba esi po kažkokio labai sunkaus periodo ir esi nusprendusi išsigydyti. Ir tu nematai aplinkui save gali būti dar žmogaus, kuris judėtų labai lengvai. Tu nematai žmogaus, kuris tave myli ir nori pasikeitimų su tavimi. Ir žodžiu, jisai jaučiasi labai įskaudintas ir jisai yra, nežinau, ar čia tarp jūsų gal kažkoks konfliktas įvyko ar kažkas tai, bet žodžiu, jisai planuoja nebetęsti pokalbių ir eiti toliau. Taip, čia gali būti tavo situacijoje tas žmogus, žodžiu, labai įskaudintas tavo dabartinėje situacijoje, šioj dabartinėje situacijoje. Ir nežinau, čia gali būti netgi moteris, man nerodo būtent konkrečiai kažkokių, ne, iš tikro tai rodo. Va, paskutinė korta. Tai tokio fizinių tokių paslapčių nėra, ta prasme, aš nematau, kad tai būtų buvęs kažkoks fizinis kontaktas su tais 2 žmonėm, bet tu esi atmetusi vieną žmogų, su kuriuo tu esi nusprendusi nebetęsti
arba pokalbių, arba santykių, arba kažko. Ir, žodžiu, esu nusprendus išeiti į balansą, ta prasme, pabūti viena. Arba gali būti dar kitas dalykas, tu esi pokalbyje su keliais žmonėm, kur tai būtų tavo paslaptis tokia, tavo paslaptis tavo mintyse, fizinio kontakto nėra, bet tu esi nusprendus neiti į pokalbį su vienu iš jų. Tai va, tokia būtų dabartinė situacija, o dabar pasižiūrėkime, ar ateis koksai nors įdomus partneris. Tai va, partneris tavo būtent balandžio mėnesį, ir ateis koks nors meilės srity, būtent partneris. Nelabai čia jau. Žodžiu, situacija tokia, kad taip ateis balandžio mėnesį partneris, gali būti ir ilgesnis be abejo periodas, man rodo netgi kelis vyrus, su kuriais tu pradėsi pokalbį, ir su vienu iš jų tu pradėsi būtent pokalbį, man rodo pasirinkimą iš kelių partnerių. Tas vienas partneris gali būti būtent šitas partneris, tai yra vienas žmogus, jisai gali būti labai šaltų energijų, jisai gali būti ateiti vyras iš praeities balandžio mėnesį, kuriam tu jautei galbūt šiokią tokią aistrą ir šiokią tokią trauką, bet jisai yra būtent iš praeities žmogus, ir su kuriuo tu esi turėjai konfliktą, su kuriuo gali būti jau buvęs užsimezgęs rimtesnis santykis, ir gali būti taip, kad tu jį palikai, ta prasme, išėjai iš santykių, nes santykiai buvo per sunkus. Tiesiog, tai jisai gali grįžti į tavo gyvenimą balandžio mėnesį. O šiaip tu būsi viena, ta prasme, aš matau tave kaip vienišą, matau tave kaip tokią artimiausiu metu, ta prasme, aš tave matau vienišą ir matau, kad tu išeini į tokį permąstymą, pergalvojimą savęs, ir tai yra tikrai irgi labai svarbu žmogui, ypatingai jeigu tu turėjai kažkokius tai sunkesnius santykius, iš kurių tu išėjai. Tai tas gijimo toksai periodas pas tave ateina, kur tu būsi užstrigus gijimo tokiam periode, ir tu būsi nusprendus tiesiog pabūti viena ir pasimėgauti savo gyvenimu. Ir aš matau, kad gali būti pakvietimas į kokį nors vakarėlį, ir jeigu tu būsi pakviesta į kokį vakarėlį, tai tu ten sutiksi, tu užmėgsi pokalbį su žmogum tokiu stabiliu, kuris tikrai susikoncentravęs į materialinės vertybės, ir kuris susikoncentravęs toksai, jie tokie žemės ženklo žmonės, jie tokie labai stabilus. Jeigu santykiai, tai turi būti stabilus, jeigu, tarkim, darbas, tai turi būti stabilus. Jie labai mėgsta stabilumą, ir jie labai mėgsta tokį, net nežinau, tokį nuolatinį tokį kaip ir labiau buvimą namuose, negu kad kažkur tai keliavimą arba kažkur tai. Aš nesakau, kad jie nekeliaujantis, bet jiems patinka toksai stabilumas. Jie tokie mėgstantis pavalgyti, žodžiu, tokie, tokie. Ir aš matau, kad tu matysi jį kaip tavo tokį
kaip tavo tokį, nežinau, jausmų karalių gal pasakyčiau, pavadinčiau. Čia labai taip, kad jisai, žodžiu, tu jį matysi kaip sekančiam etapui ir gali būti, kad užsimegs kažkas tai tarp jūsų. Bet tai nėra nieko ta prasme kol kas nieko nebus rimto balandžio mėnesį, bus tik tai tokie, nežinau, tokie pavasariški galbūt rugeliai kažkokie gali būti ir pokalbius matau, vat galbūt išeisit kartu kažkur tai, vat tokie pradiniai etapai. Tai va, tavęs laukia tikrai santykiuose ir aš matau vyrą, bet pirmiausia, tu turi pereiti transformaciją. Būtent transformaciją savo, rasti balansą ir mėgautis gyvenimu ir išgyti nuo to, ką tu esi patyrusi praeityje. Tai va, kaip klostysis toliau santykis, gal pažiūrėkim. Čia faktas, kad nebus taip, kad aišku, tikriausiai užtruks laiko, kad tai ne tik tai bus balandį, gal užtruks ir kelis kitus mėnesius, bet pažiūrėkim, kaip klostysis santykis, kaip klostysis. Čia labai gražiai klostysis, žodžiu. Taip, čia pereis į gilesnius jausmus, pereis į tikrai čia jau pereis į pasirinkimą širdim ir pereis į tokią gilesnį jausmą. Taip, čia pereis gilesnį jausmą, santykiai labai palengva. Tu jam patiksi iš pat pradžių, lengva nebus, man rodo, tikrai lengva nebus, bet tikrai galimybė tokia yra. Ir tu tapsi jo norima moterį. Tai žodžiu, tu sutiksi vyrą, kuris bus rimtas ir kuris norės stabilių santykių ir kuris norės tavęs, nes šiaip šitie vyrai yra labai stabilus ir jie dažniausiai tikrai labai nori santuokos, stabilumo, namų, šeimos, vaikų, jie tokie labai jie tokie praktiški, jie labai tokie, žodžiu, tokie, kurie nelaksto tenai į kairę ir į dešinę. Tai vat, tokį vyrą tu sutiksi balandžio mėnesį, labai faina, linkiu tau, kad išsipildytų būtent šitas variantas, tikrai jisai labai neblogas, labai džiaugiuosi už pirmą variantą ir einam toliau. Taigi, antras variantas čia jau iš karto balansas, man rodo, iš karto jau balansą, iš karto žmogų, kuris yra balanse. Tai va, antras variantas jau būtų žmogus čia balanse, kaip ir minėjau, toksai gali būti netgi turėti jau porą kažkokią arba numatyti kažkokią porą, ta prasme aplinkui tave jau gali būti kažkoks tai žmogus, kuris tave domina. Tai pažiūrėkim, kas tavęs laukia santykiuose balandžio mėnesį arba galbūt sutiksi kažką. Ir vėl. Žinai, nesinori netgi daugiau, ta prasme,
mesti kortų, nes vat būtent šitoj kaladėj kortai yra pati geriausia, vat būtent šita, jinai yra svajonių ir norų išsipildymo korta. Tai žiūrėk, tavęs laukia kažkoks vakarėlis, būtent į kurį tu būsi pakviesta, kur tu turėsi tikrai save parodyti ir tu turėsi galimybę save parodyti. Kitas dalykas, tavęs laukia tame vakarėlyje sutikimas žmogaus, kuris tau patinka ir su kuriuo tu tikrai praleisi labai gerą laiką ir būtent tai bus tavo svajonės išsipildymas. Arba tas žmogus gali tave pakviesti, būtent jeigu tu, tarkim, esi kažkokiame santykyje, kur santykiai jau gali būti tokie, jau tokie susitikinėjimai, rimtesni santykiai ir jau čia gali būti jausmai, tai tave tas žmogus gali pakviesti, ta prasme, gerai praleisti laiką ir tik tai pasisaugok, nebūk tokia, kuri pasakys aštresnį žodį. Tai šitas žmogus yra toksai jaunas bus ir jeigu, tarkim, tu jo rate, jeigu tu jo nežinai, tai jisai gali būti toksai jaunas ir jisai gali būti, ta prasme, ugnies energijų. Tai ugnies energijų žmonės gali būti šaulys, liūtas ir avinas, ar ne? Tai nelabai čia dar yra ką ir pasakyti iš tikrųjų. Tai va, tu labai smagiai praleisi laiką su būtent šituo vyru. Super, aš labai džiaugiuosi. Nu, pažiūrėkim, kaip čia klostėsi santykiai. Tai va, man rodo, netgi kelionė, žiūrėk, matai? Tai čia gali būti netgi kelionė. Jinai nebus labai ilga, gali būti savaitę daugiausiai, mano nuomonė. Tai taip. Čia gali būti kelionė, bet tu super praleisi laiką, tikrai bus labai, labai patenkinta ir labai laiminga. Žodžiu, kelionė, ar ne? Pažiūrėkim, kaip klostėsi santykiai. Tai va, būk atsargi, sako, nesielk vaikiškai, nes gali būti kažkoks nesutarimas, kažkoks konfliktas būtent. Ir gali būti, kad teks labai ilgai galvoti, kad vienas iš tų žmonių, žodžiu, taip trauks, labai erzins tave. Arba tu, arba jisai, bet greičiausiai, bet gali būti, kad tu pati, žodžiu, erzinsi tą žmogų ir gali įsižiebti šioks toks konfliktas tarp jūsų. Tai ir labai sunkiai bus išeiti iš šito konflikto. Labai sunkiai išeidinėsi paskui iš to konflikto ir iš tos situacijos. Tai neužstrik tokioj situacijoje, tokiam piktume, nes labai ilgai reikės dirbti ir ta prasme galvosi, kad jau geriau būti vienai negu su kažkuo ir mėgautis savo gyvenimu vienai negu kad su kažkuo. Tai žodžiu, erzins labai tave šitie visi, jisai gali įerzinti tave, ta prasme. Tai tiesiog neužstrik, žinai. Jo, nes labai daug minčių bus po to ir labai galvosi tą būdų, ta prasme, būsi šalta, būsi šaltų energijų, jisai tau ten kažką pasakys, tu kažką pasakysi ir išeis konfliktas ir paskui jie būtų galvosit ir ta prasme santykiai atšalas. Tai vat labai saugokis, labai būk, nes tikrai pradžia labai faina, man rodo, labai tokį svajonių išsipildymą ir jūs susitaikysit, viskas bus gerai, aš matau.
Nors čia minčių tikrai bus labai daug ir žodžiu, bet tai į naudą, nes būtent tas konfliktas gali būti jums abiems į naudą, nes būtent šitas vaikinas, jisai yra toks karštakošis. Būtent jeigu mes kalbėsim apie jaunų energijų žmonės, tai jie tokie karštakošiai būna, jie tokie nesusitvarkantis su savo mintim, dažniausiai nesusitvarkantis su savo pokalbiu, gali bele ką sakyti, žodžiu, ir tai gali truputėlį erzinti tave. Būtent, kad jisai toksai spontaniškas, karštakošis, nesusitvarkantis, negalvojantis, ką sakantis. Jie tokie pirmą pagalvojantis, paskui pasakantis. Tai vat po šito jūsų, nežinau, kaip čia, gal ne konflikto, bet tokio susižodžiavimo, tokios diskusijos, jūs abudu susitaikot ir jisai vat per visą tą laiką, ta prasme, pergalvoja visą tą situaciją ir jisai pareina, grįžta jau toksai brandesnis tau. Bet kadangi jis tikrai tarp jūsų yra didžiulė aistra ir galbūt netgi, čia jau tokie, žinot, gali būti santykiai, kai žmonės yra jau netgi tokiuose prisirišimuose, labai stipriuose prisirišimuose. Aš visą laiką tiek daug noriu pasakyti, žodžiu, ir kartais pasakau tokią nesąmonę, kad pati peržiūriu savo video ir galvoju, o dieve. Tai merginos, jeigu galvojat, arba vaikinai, jeigu galvojat, kad aš sakau nesąmonės, tai tiesiog todėl, kad labai noriu sutrumpinti video, o turiu tiek daug pasakyti, tiesiog labai daug turiu pasakyti. Ir mintis painiojas. O ir dar be to, mokausi kortas ne lietuvių kalba, labai dažnai skaitau tiesiog knygas kitomis kalbomis, tai labai sunku išversti savo mintis ir negyvenu Lietuvoje, tarp kitko dar, tai naudoju kitas kalbas ir sudėtinga paskui labai išversti ir tiesiog formuluoti mintis ir išsakyti viską, ką noriu pasakyti. Tai tiesiog toks pasiteisinimas ir toliau prie būrimo. Kad, žodžiu, jisai pergalvos, jisai pabuvęs būtent savyje, po viso šito konflikto jisai pergalvos ir permastys ir jisai taps toks daug brandesnių energijų, tai vat jums abiems tai gali būti netgi į naudą ateityje, šitas toksai vat, nežinau, pasižodžiavimas, ne? Bet jūs turit būti abudu gan toksai patarimas būtų, kad jūs turite būti pakankamai brandžiai pyktis ir nepereiti į tokius visokius, tu čia man pasakai, tu čia man padaryk, kad konfliktas neužsitęstų, nes tikrai gali būti labai sunki situacija, aš matau, ir abiem gali tekti tiesiog pergalvoti būtent dėl to, kad kas įvyko, bet aš matau vėlgi vieną iš geriausių kortų būtent šitoj kaladėj, kokia čia kaladė, aš dabar net nebeprisimenu, Pestra, Laftarot kažkokia. Tai žodžiu, būtent šitoj kaladėj Ace of Pentacles yra geriausia korta ir jinai neužbaigė geriausią kortą, bet santykiai turi labai labai puikų ir labai nuostabų potencialą vystytis toliau ir jie gali išsivystyti iki nuostabios jūsų poros, stabilios ir netgi santuokos ir taip toliau. Ir žodžiu, labai saugokit santykius, tai vat su tokiom gražiom, su tokiom gražiom pabaigom, su tokiais gražiais žodžiais ir pabaigiu. Tai super, žodžiu, būrimas. Džiaugiuosi už jūs. Linkiu, kad jums išsipildytų būtent šitas būrimas. Saugokit savo santykius, būtent jeigu jau ginčijatės, tai ginčykitės sąmoningai. Nors sako, nesąmoningi žmonės yra mirę žmonės, bet vis tiek būkit protingi, mylėkit save, mylėkit gyvenimą, džiaukitės gyvenimą, nes gyvenimas yra trumpas. Taip, einam prie trečio varianto.
Tai va, trečias variantas ir kažkur įmaišiau tą kortą, kurią ištraukiau, tikrai aš esu. Tai va, tai žiūrėk, ištrauksiu kitą kortą, bet tikriausiai, kad buvo nelemta šitai kortai būti, jeigu jau taip atsitiko. Tai žodžiu, čia būtų žmogus pasimetęs, būtent pasimetęs tokia tavo signifikacija. Būtent pasimetęs savo stabilume, nežinau labai tiksliai, šiaip šitą kortą visą laiką rodo finansus, bet gali būti čia žmogus pasimetęs savo stabilume, gali būti, kad būtent pasimetęs ir turi ieškoti pagalbos, gali būti, vat šiaip mes kalbam apie santykius, tai čia gali būti ir santykiai, be abejo, aš matau, va, tarkim, konfliktą. Kažkas tave paliko ir tu labai išgyveni, matau, kad tu jautiesi palikta, kad tu jautiesi išduota, kad tu jautiesi, esi jau netgi tokiuose depresinėse, vadinčiau, emocijose ir nieko nenori daryti, nieko nesinori daryti, bet čia būtent buvo konfliktas ir čia yra po konflikto su kažkuo tai. Bet antras variantas, tavo dabartinė situacija, gali būti ir tokia, kad tu su kažkuo, dar pabaigsiu pirmą variantą. Tai žodžiu, pirmas variantas dar gali būti toks, kad tu esi su kažkuo sukonfliktavus būtent dėl pinigų ir tu esi pasimetus, nežinau, ar čia tau skolingas kažkas, ar tu pati skolinga ir tu esi pasimetus, nežinai, ką daryti. Žodžiu, tau reikia pagalbos būtent patarimo. Antras variantas, ką norėjau pasakyti, tai gali būti, kad tu pati esi sukonfliktavus su savimi ir tu, žodžiu, būtent dėl pinigų tu turi problemų, nes tu, žodžiu, tokia esi konflikte tokiam savim, daugiau išsileidi, negu kad, tarkim, uždirbi ir esi tokioje situacijoje, kai tau reikia patarimo būtent dėl pinigų. Tai finansinė situacija labai bloga, bet būtent finansinė situacija yra tavo paties kaltė, nes kažko galbūt nedadarai, man kortos rodo, ir tu labai išgyveni būtent dėl finansų. Tai jo dabar pažiūrėkim daugiau. Su kitom kortom pažiūrėkim daugiau. Na, čia jau tokia moteris brandžių energijų. Ok, tai man rodo dabar visiškai kitą situaciją. Žiūrėk, rodo taip, kad tu esi jau tikrai labai brandžių energijų. Moteris, čia gali būti moteris, kuri žiūrės jau buvusi santuokoje ir arba yra santuokoje, arba yra santykiuose, arba, žodžiu, moteris, kuri vyresnio amžiaus. Tai žiūrėkit, tokia situacija. Yra įvykęs konfliktas ir, žodžiu, po to konflikto čia jau netgi gresia išskyrybos, čia jau labai stiprus konfliktas yra įvykęs, jau čia tikrai, žodžiu. Jūs esat labai įskaudinta ir jūs esat nusprendus išeiti iš santykių. Greičiausiai, kad čia yra santykiai. Ir jūs esat nusprendus išeiti, žodžiu, palikti visą šitą situaciją ir palikti santykius. Konfliktas, kaip ir minėjau, su tuo žmogum, su kuriuo jūs esat nusprendus, su kuriuo jūs esat nusprendus užbaigti santykius, galėjo įvykti būtent dėl finansų. Ir man lygiai taip atrodo ir čionais, kadangi finansai yra tikrai, trūkumas pinigų yra, ta prasme, tarsi ir gaunat pakankamai, bet galvojat, kur tie pinigai dingsta. Ir yra tikrai labai daug išgyvenimų būtent dėl pinigų. Ir
dėl stabilumo apskritai. Čia pinigai ir yra stabilumas, visos materialinės vertybės, ar ne? Tai jau čia gali grėsti netgi iki dokumentinių skyrybų, tikrai bent jau apie tai galvojat, ta prasme, tikrai galvojat apie skyrybas ir galvojat apie tokį, nežinau, nes man nerodo konkrečiai, su kuo jūs esate čia sukonfliktavus, tai bet greičiausiai, kaip aš ir minėjau, gali būti, kad esate sukonfliktavus su vyru, bet čia konfliktas tikrai yra labai didelis. Tai bet pažiūrėkim dar, gal kažką parodys, su kuo jūs čia konfliktuojat. Taip, vat, kaip ir minėjau, šitai va man aiškiausiai meta vyrą. Aiškiausiai meta vyrą, o jūs pati esat nusprendus jau geriau likti viena, negu kad būti su kažkuo, kas jums, žodžiu, kas jūs šitiek skaudina. Ir čia konfliktas yra toksai labai stiprus. Ir čia jau einat netgi link skyrybų. Ta prasme, galvojat apie skyrybas. Aš pačių skyrybų kol kas nematau, bet jūs galvojat apie skyrybas. Tai va, tokia būtų jūsų situacija. Taip, čia yra santykiai ir santykiai yra griūnantis. Oi. Čia jau tikrai, čia gali būti žmogus netgi skyrybiniam procese ir, žodžiu, jau čia viskas yra. Visiškai esat nusprendus susirinkti savo daiktus ir išeiti tiesiog iš santykių ir situacija tokia, kad čia jau eina link skyrybinių procesų ir galbūt netgi esate jau skyrybiniuose procesuose, jeigu aš sakiau, kad aš nemačiau anksčiau jūsų skyrybų. Tai dabar aš matau tai, kad jūs esat būtent skyrybose. Trečių asmenų aš nematau jūsų santykiuose, bet lygiai taip pat gali būti įsivėlę treti asmenys. Nes viena korta yra, kuri rodo, man tik tai tiesiog nėra paslapčių ir nėra kitų moterų. Bet viena korta yra, kuri rodytų, kad gali būti, kad jūs, tarkim, įtarinėjat, kad čia yra kol kas tik tai tokios mintis moters, būtent moters, imperatorienės, kuri yra nusprendusi išeiti santykių, kad netgi yra minčių, kad kad gali būti vyras, vat būtent trečiuose asmenyse. Bet turiu omeny, čia nėra taip, kad aš matau tai aš nematau, tiesiog čia yra moters mintis. Bet šito nematau, man kortos nerodo, kad būtų trečia moteris ir nerodo, tai tiesiog noriu pabrėžti, kad jūs galvojat, kad gali būti trečias mintis, bet pats pagrindinis dalykas yra jūsų finansai, dėl ko jūs tikrai labai pykstatės ir gali būti, kad netgi jeigu jūs esat pykstatės, jeigu jūs esat skyrybiniuose procesuose, tai gali būti, kad jūs dalinatės turtą ir tai yra labai sudėtinga situacija šiuo metu jums. Tai va, galėčiau kalbėti iki begalybės, bet tokia jūsų būtų situacija šiuo dabartinė situacija. Tai jeigu save matot, žiūrėkit toliau, pažiūrėkim, ką kortos sako būtent dėl meilės rytį balandžio mėnesį. Meilės rytį balandžio mėnesį trečiam variantui. Koks bus trečiam variantui? Meilės rytį balandžio mėnesį. Ką jums reikia žinoti? Ar bus kas nors ateis į jūsų gyvenimą? Ar ateis vyras į jūsų gyvenimą? Žiūrėkit, taip ateis, kadangi jūs kritot man kaip imperatorienė,
antrą kartą jūs man nekrentat čionais tuose kortuose. Jeigu ir ateis, tai situacija trečiam variantui yra tokia. Žodžiu, jūs pirmiausia turite išsigydyti save po šitų visų sunkių santykių ir aš matau, kad jūs galit būti tokia situacija, kad jūs tikrai esate pavargus ir nieko nenorit matyti. Jeigu jūs, tarkim, eisit iš karto į santykius, tai tikrai nieko gero neatneš. Aš iš karto sakau, atneš tokius labai tokių žemų energijų žmonės, kurie bus visiškai nebrandus ir kurie daugiau galvos negu darys ir jūs tada pati turėsit užsikėlus ant savo pečių viską nešti. Tai aš iš karto sakau, kad niekur neskubėkit, jeigu jūs, tarkim, esat iš karto po skyrybų, tai tiesiog išlaukit to proceso, kol jūs tikrai būsit pasiruošus eiti į santykį. Toliau, jums iš pat pradžių, aš matau, tikrai yra pakankamai tų sunkumų, tai jūs nešat atsakomybę už vaikus pirmiausia, aš matau vaikus ir tikrai ne tik tai už save, bet ir už kitus žmonės, nežinau, čia žmonės, kurie negali savim pasirūpinti, greičiausiai gali būti vaikai ar ne. Situacija yra tokia, kad jūs pati galit būti labai depresinėse nuotaikose ir noro didžiulio, labai didžiulio noro nėra eiti į santykį ir netgi dirbti, aš matau, nelabai noris. Ta prasme, einat į darbą, bet darot tokį savo tą darbą tokiom atmestinom rankom ir, žodžiu, visiškai nenorit net į darbą eiti. Tai saugokit, gydykit save, saugokit, nežinau, kokia čia jūsų situacija, žodžiu, toks, niekas man dabar nerūpi, va tokia situacija. Ir jums pirmiausia iš tos situacijos reikia išeiti, o paskui, kai jūs išeisit iš šitos situacijos, tai gali į jūsų gyvenimą ateiti žmogus, kuris bus labai, kadangi jūs man kritot imperatoriją, tai šitas žmogus bus ne jūsų energijų, jis bus jaunesnių energijų, bet jūs, ta prasme, jisai eis pas jūs į pasirinkimą tokį, kur jau tikrai širdimi jūs rinksitės. Ir jūs rinksite širdimi, ir jis jūs rinksi širdimi. Ir jisai ateis pas jūs su pasididžiavimu tokiu. Pas jį bus tikrai labai neblogas darbas. Bet noriu pasakyti, kad santykiai, tokie kaip santykiai, jie eis labai palengva. Labai, nežinau, ar čia aš netgi nežadu tikrai, kad čia balandžio mėnesį jūs sutiksit šitą žmogų. Čia bus labai toksai, labai ilgas procesas, aš matau, ir net nežinau, kada čia gali būti, nes aš netgi kortų tų nesu pasiemus, kada čia gali ateiti pas jūs, bet, žodžiu, santykiai, jie plėtosis labai palengva. Bet kai jau jie išsiplėtos, tai tikrai jūs busit patenkinta, aš matau. Jūs pati, jeigu jūs išsigydysit, jūs pereisit į Queen of Wands energijas ir jūs šito kol kas nematot irgi. Bet, žodžiu, jūs pereisit į tokias energijas, kur jūs tikrai puikiausiai tada pradėsit susitvarkyti, jeigu jūs išsigydysit, tai jūs puikiausiai pradėsit susitvarkyti su savo visom gyvenimo situacijom ir kažkokių tai problemų didžiulių nebus. Tai va, pažiūrėkim, kaip santykiai klostysis toliau, jeigu jūs, tarkim, sutiksit ir norėsit būti su šituo žmogumi. Aš matau tokią kelionę, galbūt netgi pas jūs kelionė gali būti žeme.
Kelionė artimiausiu metu gali būti žema, jinai nebus labai ilga, jinai gali būti į kitą miestą, į artimiausią šalį, gal kažkur tai važiuosit. Tai nežinau dėl kokių priežasčių. Ir ta kelionė gali būti irgi pakankamai sunki tokia jums, sunkiai jūs ją pernešit. Ir gali būti dar kelionė, ne tik tai žeme, jinai gali būti ir žeme būti, ir tarkim laivu gali būti kelionė. Tai nežinau, bet irgi labai neilga tokia, man matos. Gali būti toks truputėlį pinigų pagausėjimas, kažkur iš kažkur pinigų padaugės. Tai toksai ne artimiausiu metu pinigų padaugės, tikrai vėlgi ne šį mėnesį, ne balandžio mėnesį aš tos pinigus matau, aš matau galbūt netgi per kelis mėnesius, nežinau kaip čia bus, gal turit savo verslą. Gal klientų padaugės ar kažkas tai, bet vat kažkas tokio, kad ateina toks paaukštinimas, jeigu tarkim jūs dirbat kažkokį tai darbą, tai gali būti toks paaukštinimas, toksai nelabai daug, bet žodžiu toks pasidžiaugimas, kad pinigų padaugėjo. Tai tiesiog, kaip santykiai klostysis, ar ne, artimiausiu metu. O Dieve, čia jūsų situacija tikrai labai nelengva. Na, pas jūs dar tebeis šitie, žinot, pas jūs eis dar visgi šitie teisminiai procesai. Ir jums tikrai nesantykiai dabar galvoju. Jūs jausitės vieniša, jūs jaučiatės nelaiminga ir kaip santykiai, jeigu jūs, man nerodo santykių, tiesiog santykių kažkokios tai ėjimo į priekį. Man rodo, kad jūs turite išsigydyti, kad jūs turite pereiti pirmiausia į balansą, kad jūs turite šiaip jūs esat pati kaip toksai tvarkingas, labai man tarkim netgi 4 ketvirtukai nukrito, toks tvarkingas, labai mielas žmogutis esat, bet jūs labai jaučiatės vieniša ir visi šitie teisminiai procesai, visas šitas procesas, kuris pas jūs vyksta šiuo metu, šiame gyvenimo etape, tai aš noriu pasakyti, tai yra jūsų karma. Tai yra tiesiog jūsų karma ir tai jūs negalėjot šito išvengti. Nežinau, kas jūsų gyvenime įvyko tikrai, bet jūs esat žiūrėkit. Žodžiu, trečias variantas, kaip visad, yra labai nelengvas ir netgi labai nelengvas skaityti. Tai noriu jums pasakyti tokį dalyką. Aš nežinau, kas čia jūsų gyvenime yra įvykę, bet matau aš teisminius procesus ir šitie teisminiai procesai dar ir balandžio mėnesį jums vyks ir jums vyks dar tikriausiai ir gegužės mėnesį ir čia jums ir ašarų pakalnė ir skausmas ir taip toliau. Žodžiu, nenoriu netgi gilintis, nes kortos tikrai krenta tokios, kur tikrai, man krenta artimiausiu metu jums jūs tokioje situacijoje užstrigus, kad jūs visiškai nieko nenorit, ta prasme, nieko nenorit daryti. Čia gali būti netgi jūs turėsit kažkokį pasiūlymą, kažkokią tai, nežinau, kažkokį pasiūlymą kažkur išeiti. Bet jūs esate tokioje situacijoje, kad jūs visiškai nieko nenorit. Ta prasme, nežinau, depresiniai visiškai situacijoje. Ir jūs nenorit netgi į darbą eiti, jūs net tų pinigų, tarkim, kur ten tas pagausėjimas jums būtų,
Ir tarkim, Six of Pentacles tai rodo, kad netgi jums bus suteikta pagalba iš kitų žmonių, kad jums padės, tarkim, toj finansiniai situacijai, tai jūs netgi šito nenorit priimti. Bet šitą kortą, man rodo, apskritai visą laiką Four of Wands, tai rodo tokią šventę, gal kažkur švęsit su kažką tai. Ir žodžiu, arba būsit pakviesta, kur jūs irgi nelabai norėsit eiti, nebūsit labai patenkinta, bet vis tiek šita šventė įvyks artimiausiu metu ir nebus taip, kaip jūs norėtumėt, kad jinai būtų suplanuota. Arba kad jinai taip, kaip suplanuota, nevyks, taip reikia pasakyti. Bet jinai vis tiek įvyks šitą šventę. Ir žodžiu, jūs gal ir nebūsit labai laiminga, nes aš matau, kad jūs tokiuose nuotaikos esat, kad o Dieve, Dieve, žodžiu, dėl visos šitos situacijos, aš nežinau, kas jūsų gyvenime čia yra įvykę. Bet ant pačio galo, kaip santykiai vyks, klostysis. Jūs tikrai tą žmogų, kuris ateis, pamilsit. Nors jūs iš pat pradžių jūs nematysit. Čia, žodžiu, jūsų nuotaikos bus tokios, kad jūs nieko nenorėsit, niekur nenorėsit eiti, nieko nenorėsit daryti, nieko nenorėsit matyti ir jums viskas kels stresą. Aš nežinau, ar jūs čia depresijoje, kažkokioje visiškoje stagnacijoje, nuotaikų irgi stagnacijoje ir taip toliau. Ir žodžiu, nei balanso, nei apskritai jūsų gyvenime nėra. Ir man po kurio periodo krenta, kad jūs visgi pamilsit šitą žmogų ir va, man krenta geriausia korta. Šitas žmogus tampa jūsų norimų vyrų ir jūs išeinat į tokį ilgalaikį santykį. Visi reikalai tarp kitko susitvarkys, kai šita korta krenta, Ace of Pentacles šitoj kaladėj, tai jinai rodo visų gyvenimo situacijų susitvarkymą. Nežinau, sakau, kas čia jūsų gyvenime įvyko ir kas čia yra per situaciją, bet jinai man rodo skyrybas, man rodo dokumentų tvarkymą, žodžiu, rodo visišką stagnaciją jūsų situacijai, bet viskas susitvarkys, viskas. Tai žodžiu, turėkit vilties ir pas jūs ateina šitas žmogus, transformuojasi King of Wands, vyrą, kuris tikrai jums padės pernešti visas šitas situacijas, kokios jos bebūtų jūsų gyvenime. Ir jūs pereinate ilgalaikį santykį su šituo žmogumi. Tai aš jums negaliu pažadėti, kad tai įvyks balandį, bet mes balandį darom metimą, tai tikriausiai, tarkim, kad balandį ir vyks visą tai. Tai va, užsitęsiau su trečiu variantu, bet trečias variantas visą laiką atneša man netikėtumų. Tai tiesiog aš jums linkiu tikrai didžiulės sėkmės, aš linkiu, kad visi patys geriausi šito metimo epizodai išsipildytų jūsų gyvenime. Ir tikiuosi, kad jūs būsit labai laiminga. Tikiuosi, kad tas žmogus, su kuriuo, kad ir labai palengva jūs eisit į priekį į santykį, atneš jums laimę ir džiaugsmą. Tai aš jums linkiu laimės, džiaugsmo, gražaus oro, mėgaukitės oru ir, žodžiu, gydykit save, neleiskit savo užstrigti blogoj nuotaikoj, kadangi mes visko, kas mūsų gyvenime įvyksta, mes pritraukiam dar daugiau su savo nuotaikom, su savo, nežinau, pesimizmu, gal taip pasakyti. Nes mūsų protas yra taip
taip sudarytas, kad mes susikoncentruojam į negatyvą ir mes pradedam matyti tik tai negatyvą. Tai žodžiu, mokykit savo protą matyti pozityvą, kad ir kokioje situacijoje bebūtų, pagalvokit, kodėl šitą situaciją jūsų gyvenimą atėjo ir stenkitės būti pozityvi, nežinau, įkvėpuokit gyvenimo pilna širdim. Tai linkiu jums pačio geriausio, linkiu gražaus pavasario, saulės ir viso kito. Tegul džiaugsmas užpildo jūsų širdį. Taigi, iki kitų kartų, sėkmės jums visiems.